Labą dieną, esame Kauno žaliakalnyje, kuriame po truputėlį medinius namus išsume mūrinukai, bet keli yra išlikę ir Povilas Konkulevičius yra žmogus, kuris pasiryžo šiek tiek saugoti medinį pastatą ir paskelbė labai gražią akciją. Povilai, už jūsų nugaros yra tas medinukas, kuriam jis skiria ypatingą dėmesį, kuo jis yra įdomus. Na, visų pirma, jis įdomus tuo, kad jis yra unikalus, jis pakankamai išsilaikęs, autentiškas, kaip ir niekas nėra pakeista. Ir aš, kadangi pats asmeniškai gyvenu medinukę ir mėgstu kartais pasivaikščiot po žaliakalnį, matau tas tokius euro remontus, kai yra autentiškos lentelės pakeičiamos šiuolaikinėmis. Ir tiesiog pats pastatas, jis praranda tą charakterį. Dar ypatingai, kai ne vienas savininkas yra, tai vat vienas sugalvoja pasitvarkyti ir pakeičia ir gaunasi toks kaip, na, išmuštas dantis. Tai ta prasme, kažkaip tai norėjasi su šia akcija užkirsti tam kelią ir parodyti, kad yra tokia kaip ir kitas variantas, kad galima ne tik tais, sakykime, šitom šiuolaikiniam lentelėm gal ir net nereikėtų, o yra alternatyvus būdas tiesiog prižiūrėti tokiom pačiom lentelėm, kokios ir buvo. Tai yra tiesiog išsaugant charakterį pastato ir kad tai vėlgi norisi parodyti, kad tai yra toksai, na, kontekstualesnis, tvaresnis būdas prižiūrėti medinukus. O kiek lėšų jums reikėtų surinkti ir kokius pagrindinius darbus planuojate? Na, mes planuojam apie 1800, bet į šitą sumą įeina ne tik tais fasadinės lentos, bet ir medžiagos, vinis, transportavimas. Paskui vėlgi neaišku, ką mes rasime po nulupę tas vat, senas lentas, tai vėlgi paskiau rastų protezavimas ir tam vėlgi tokia nedidelė suma, tokia kaip ir rezervas. Tai čia tokia suma ir gaunasi. Pagrindinis tikslas yra vis dėlto parodyti žmonėm, kad tuos medinukus galima, ne, sutvarkyti, galima juose gyventi ir turbūt puikiai gyventi, kaip jūsų pavyzdys rodo. Taip, tai vat mes norim parodyti, kad iš tikrųjų, nu, tikrai tie medinukai yra, nu, siaubingai gražus ir aš, kadangi asmeniškai pradėjau rinkti visokiausias detalės, jie labai turtingai variausiam detalėm ir labai gaila, kad kartais visi, na, nulupa jas ir sukala tas šiuolaikinės lentas, kurios visiškai yra nekontekstualios. Pavalai, tos detalės, kokias pastebit, gal jos būdingos būtent Kauno žaliakalniui tos detalės yra? Taip, jos, na, kiekvienas miestas, aišku, truputį skiriasi, yra ir panašumų, bet, žinot, dabar pas mus yra ta problema ir kaip ta šiuolaikinė architektūra, jinai kaip ir ta visiškai, ta, vat, tas detalės neigia, jau kas yra sena, tas sena, jau tada vat, nulupam ir dedam naujas. Ir tiesiog, nu, tos įvairovės nėra, o medinukai yra labai turtingi tą įvairovę ir labai norėtųsi ją išsaugoti. O tos lentelės, detalės vėlgi labai skiriasi ir priklauso nuo to, kai vėlgi ar carinis, ar tarpukarinis. Yra ir panašumų, bet yra ir skirtumų. Kaip reagavo past namo šeimininkė, kurios tėvelis statė, jeigu teisingai suprantu šį namą, į jūsų iniciatyvą? Na, labai pozityviai. Tai yra iš tikrųjų labai toks kaip ir ripostumis, iš tikrųjų, nes būna kartais, žinot, aš, kadangi dažnai pasišneku su Alge Dereškevičiūte, tai būna, nu, ir sunku, žinot, informacijos toka.
Kur gauti tas lentas, sakykime, jeigu ir yra kažkur, tai paskiau vėlgi, kaip su dažais, ką daryti, jeigu nulupus lenteles vėlgi atsiras kažkokie tai puviniai. Tai yra labai sunku dėl to, kad tos informacijos jos taip lengvai prieinamos jos nėra. Ir tą nu, labai norėtųsi užkirsti tam kelią, kad tiesiog visi žmonės galėtų labai laisvai prieiti prie informacijos, gauti ir ją laisvai naudotis. Jūs jau galėsim matyti, ar darbas pradėtas ar pabaigtus, kaip pat planuojate? Taip, tikimės rugsėjo mėnesį jau kaip ir užbaigti ir pristatyti visą tą iniciatyvą ir žiūrėsim, kaip gausis. Tai jums sakau, tada iki susitikimo rugsėjai prie šio medinuko. Aš gal dar norėčiau pridėti, jeigu na, kažkas susidomėjo, kad yra sutelktinio finansavimo platforma, susimetam LT, ir jeigu kas pritarė šią iniciatyvą, tai prašom prisidėti, nesvarbu ar eurų, ar dviem, ar pasidalinti tą informaciją, nes kiekvienas euras yra labai svarbus. Ačiū, Pavelai, jums ačiū ir mes grįžtame iš Kauno žaliakalnio, nuostabaus Kauno žaliakalnio į Vilnių.